Labas, savaitgalį sugalvojau tokį mažytį eksperimentą, nes važiuoju į Palangą. Šitam eksperimentui reikės dviejų dalykų, gal truputį daugiau, bet reikės kavos aparato, kavos, reikės automobilio, kurį pasiimu iš CTB ir važiuoju su juo tiesiai į Palangą. Šitą mažą išbandymą esmė yra tokia, aš noriu pažiūrėti tiek, kaip ar yra patogu susirinkti turėti mažą mobilų kavos aparatą, su kuriuo galėtume ruošti kavą tokią, kokią tu nori, tiek ir... Viskas. Liko tik tai... Paskutinis niuansas, kuriuo trūkno va taip. Va. Į Klaipėdą, į Palangą, CTB. Atvažiuoja. Jau mes esame beveik prie Palangos ir... Tuoj. Yra vienas bitinas. Čia yra kavos aparatas. Ir be to, žiūrėk, jau valgiau braškį. Apie mindę. Ten yra kaja, vamatis. Tai va. O.